Africa. We'll get back to that. I got out of Yankee and pull his hair out. My hair was cut. It looked good though. It's very cool. Next time, fish bowl. Rinko pinigus, surinko, susidėjo ir pastatė šitą bažnyčią. Dabar iš mūsų atėmė. Kardinolas Įginas baimė radė. Mes čia vėl atvykom penktą sekmanį iš eilės priminti kardinolui Įginai ir arkivyskupijai, kad mes nepasiduodam ir kad mes toliau kovojam. Susirinkom išlaikyti savo Vilniaus Aušros vartų bažnyčia, kad mes norim melstis, norim vieni kitus pamatyti toj bažnyčioje. Iki paskutinė vieta likus mums. Kad ten lietuviškas giesmės galim užkirsti, kaip dainuoja choras, galim pamatyti vitražus su mūsų paveikslės ir kažką tai, kad primintų mums Lietuvą. Tai yra viena vieta, kur labai labai primena mūsų tėvynę Lietuvą. Reiškia, labai yra panašu, kai man buvo 7 metukai Lietuvoj, einam į mokyklą, kryžius guli prie kelio, nupjautas su pjautu, su dalgiu. Ir dabar, kada Lietuvių bažnyčia pastatyta prakaitų, žmonės prieš 100 metų Pensilvenijos kasyklose dirba ir aukoja pinigus turėti savo bažnyčią ir ją užrakina grubiausiu būdu. Iškvietė kunigą pokalbiai, uždėjo savo spinas ir mes todėl čia stovim ir šalam ir reikalaujam ir norim išreikalauti. I feel sorry that we're being robbed of our uniqueness. I believe that the church, being here over 100 years, that it was founded by people who came here looking for freedom, looking to have their own church, is now being denied to the new group of people coming after 1990 who are now free and able to go to church, and their church is taken away from them. And I remember all the wonderful events that we held here before freedom was attained, fighting for that freedom, networking here, and now we don't have a place. We have nothing.